Mėly mano bičiuliai, draugai, mes netaip ir senai, sausio mėnesio viduryje, mes startavome iš visų su visai nauja politinė jėga. Sausio mėnesį mes nusprendėme, kad reikia kandidatuoti į prezidentus. Mes nusprendėme, kad reikia Lietuvoje šiek tiek tokio sukrėtimo padaryti. Kai kam nepatinka, kad Remigijus Žemaitaitis yra uraganinis politikas. Kai kam nepatiko, kai kas komentavo, kad Žemaitaitis uraganinis prezidentas. Kai kam nepatinka tai, kad Žemaitaitis kalba. Mėlyje mano, mes turime nerealią galimybę šiandieną Lietuva įrodyti, kad mes esame kitokie, kad jie gali nuspręsti, kas ateis į rinkimus, ne jie gali pasakyti, kas gali būti ministrais. Ir tai parodo šios dienos, tai yra penktadienio dienos, reitingai, kurie apklausti. Tai nebuvo mano reitingai, tai nebuvo reitingai kažkienotai, tai buvo reitingai, kuriuos atlieka konservatoriai, socialdemokratai arba liberalų sąjūdis, jeigu mes taip pasižiūrėsime. Ką tai rodo? Tai rodo, kad mes nuo sausio mėnesio užauginome tokį didelį būrį žmonių, mes gavome tokį didelį jūsų palaikymą. Bet mums to neužtenka. Kad mes turėtumėm realų rezultatą, kad mes turėtumėm realią galimybę formuoti valdančią daugumą, kad mes turėtumėm galimybę įgyvendinti savo tikslus ir formuojamus uždavinius, mums reikalingas jūsų didžiulis palaikymas. Ir jeigu galvoja, kad prezidentas gali nuspręsti, kokia bus valdančioji dauguma, jeigu galvoja, kad iš bunkerio kalbantis Gabrielius Landsbergis gali pasakyti, o kas geriausias yra Lietuvoje užsienio politikos formuotojas, jeigu gali kažkokie tai kitokie veikėjai, ali pseudo veikėjai pasakyti, kad šiandien Lietuvoje mes turim 2, 3 ar 4 lytis, mylėjai mano, jie klysta. Balsuokite už tos, kurie sako, kad Lietuvoje ir pasaulyje yra 2 lytis. Mes negalime turėti trečios arba ketvirtos lyties. Kviečiu balsuoti už tos, kurie mes siekiame ir norime, kad ateinantis mūsų vaikai mokykloje būtų neaiškinami, kad jie yra belyčiai arba turintis 30, 50 ar netgi 90 kažkokių tai lyčių ar socialinių dalykų. Mylėjai mano, šiandieną jūsų galimybė yra nuspręsti, kas ateinančius 4 metus balsuos. Šios dienos rezultatai, šios dienos apklausa parodo, koks didelis būrys yra susibūręs ties Nemuno aušra. Norėčiau aš padėkoti savo kolegoms, savo draugams, sąraše esančiam žmonėms, kad Nemuno aušra turi ką pasiūlyti jums, turi pasiūlyti alternatyvą ir ta alternatyva gali 4 metus vadovauti Lietuvai.